Esu Olga Židovlenkova, dalyvausiu FIA Games ir atstovausiu mūsų automobilių slalomo discipliną. Praeitais metais tapau Lietuvos automobilių slalomo čempionė moterų įskaitoje. Šiemet gal truputėlį taip neaktyviai dalyvauju, nes neturiu su kuo važiuoti, bet tačiau manau, kad dar ties tais pasiekimais dar nesustosim. Automobilio slalomas, tai aš kitaip vadinu, kitais žodžiais, figūrinis važiavimas. Tai kaip mano kolega Agnius pasakoja, kad tai yra sustatytos gairelės kažkokioj tai trasoj, kurios yra sustatytos pagal tam tikrus reikalavimus, tai yra konfiguracijos, fizikos dėsnius, kad įtilptų automobilis, kad automobilis galėtų pasisukti tinkamai, išnaudoti inercijos jėgą, taip pat pagreitį, stabdymą. Viską tai reikia panaudoti akimirksniu, nes geriausias rezultatas yra skaitomas tada, kada tu įveiki tikslingai trasą, tai yra nenuklydai nuo važiavimo schemos, ir lygiai taip pat nekabinai jokios kliūties trasoje, tai yra gairelių arba, pavyzdžiui, įveikiai ten sustojimo bazę. Na, stengsiuos, aišku, padaryti viską, ką aš galiu padaryti, tai iš savo pusės tikrai stengiuos ruoštis tam, dalyvauju galbūt ne kiek varžybose šiemet, bet labai aktyviai treniruojas. Taip pat bandausi skirtingus automobilius tam, kad suprasti, pajusti jų skirtumą, kad galėčiau tada gal nesijaudindamas sėsti prie vairo pačioj trasoj. Aišku, galbūt šiemet labai didelių kažkokių tai užbrėžtų tikslų aš neturiu, bet kitiems metams, jeigu mane vėl pakvies, aš su malonumu stengsiuos padaryti dar geriau, bet ir šiemet aš nesakau, kad aš pasiduodu. Palinkėčiau sau ir kitiems dalyviams. Tai aišku, tinkamų oro sąlygų, tinkamų išvis sąlygų, lygiai taip pat kaip ir to automobilio tinkamo galbūt pagal savo sugebėjimus, taip pat ir trasa, kad būtų dėkinga mums visiems, ir dievo malonė, ir taip pat gal netgi tas palaikymas iš kitų, jis irgi labai skatina stengtis važiuoti. Tiesą pasakius, jausmas yra labai didingas, nes Lietuva tai yra viena iš tokių galbūt mažai žinomų autosporte, Europos autosporte šalių, bet mes tikrai stengiamės, mes tikrai važiuojam, dalyvaujam ir norisi tose FIA žaidynėse išgarsinti tą vardą, kad mūsų kartotų ir sakytų, va, jie atvažiavo iš Lietuvos. Tai yra labai miela, malonu ir tikrai stengsimės, ne, kaip sakant, puikiai pasirodyti. Aš norėčiau tikėti, kad mes atstovausim visas disciplinas, nes kuo daugiau disciplinų mes atstovausim, tuo daugiau kartos mūsų Lietuvos vardą. Bet kiek girdėjau, tai mes važiuojame slalome, kartinguose, paskui mes važiuojam ralyje ir taip pat, kiek žinau, ten ir su simuliatoriais. Labai norėčiau tikėti, kad ir dalyvaus taip pat ir žiedininkai, ir galbūt netgi ir driftininkai, ir dar kažkas, tai ten turėtų irgi pagal viską važiuoti. Bet aš labai tikiu, kad mes visi važiuosim. Slalomas mano prasidėjo kažkada tai labai labai senai, tai jau čia netgi galbūt suskaičiuoju greitai bus beveik 20 metų. Ir prasidėjo jis Vilniuje. Mane visai netyčia pasikvietė sudalyvauti, sudaryti vieną klasę. Ir aišku, ten jaučiausi tokia grina morozė. Muzika garsiai. Ir atvažiavau aš paskutinė. Atvažiavau paskutinė ir man labai tai smogė per ego. Nes gatvėse aš buvau lenktynininkė, pati čia šustriausia vairuotoja. Ir čia mane taip visi aplinkė. Tai taip, man tai buvo iššūkis ir aš atėjau pas trenerį ir pasakiau, kad aš noriu mokytis vairuoti. Aš noriu treniruotis, aš noriu pasiekti kažko tai. Ir aš visada stovėdavau slalomose, netgi jeigu ir pralaimėdavau ir užimdavau vos neko ne paskutinę vietą, aš stovėdavau ir visiems plodavau tiems nugalėtojams. Ir visada maniau, kad vieną dieną ateis, kada jūs man irgi lygiai taip pat plosite. Ir taip aš labai stengdavausi. Ir būdavo visko. Būdavo ir gerų rezultatų, ir trasos, netgi rekordai būdavo. Ir lygiai taip pat netgi ir tarp vyrų puikiai pasirodyti, ne tik moterų įskaita. Iš vis man moterų įskaita tai yra labiau gal toks, kaip vos neskamba truputėlį kaip paguodos prizas. Bet moteris irgi gali gerai puikiai važiuoti ir tikrai parodyti rezultatus ir bendroje įskaitoje. Tai vat aš visą laiką skatinu mergaitės dalyvauti, važiuoti ir mes tikrai nesam prasčiausios. Ir nuo to viskas galbūt ir prasidėjo taip, kad noras gal įrodyti, parodyti ir būti kažkam tai gal netgi ir pavyzdžiui pasaulyje ir ne tik tai pas mus. Istorija buvo viena smagiausia, kažkada tai atsimenu, buvo kaip tik tas greituminis slalomas Rukloje. Dabar jau Rukloje nieks neorganizuoja. Ne, atsiprašau, Kazlų Rūdoj buvo. Taip. Ir aš tada važiavau, buvau nusipirkusi tik tai savo Audi A3, senutę 4 varomą mašinytę.
Ir atsimenu, kaip aš atvažiavau į finišą, jau tokia galvojau, va, viskas, rezultatas turi būti puikus, aš tikrai klasiai turėjau parodyti gerą laiką. Ir mane su purslais gesintuvų pasitinka į finišį. Ir aš tokia sėdžiu, nesuprantu, kas vyksta. Man sako, tu degėjai, pas tave buvo liepsna po mašiną, ten atvira, ten viskas. Aš sakau, gerai, dzin, o koks ten buvo mano laikas? Ir visi tokie net pasimetė žiūrėjo mane, sako, nu ne, mes kažkaip ir neužfiksavom koks laikas. Sakau, tai aš degiau, aš važiavau, aš taip stengiausi ir veltui. Jo, tai vat buvo toks ganėtinai toks smagus nutikimas.